Šarūnas Jasikevičius sėkmingai užbaigė pirmąjį kaip vyriausiojo trenerio sezoną su Kauno Žalgirio ekipa. Užtikrintai iškovotas LKL čempionų titulas tapo didžiausiu atpildu strategui, kuris vyriausiojo trenerio kėdėje debiutavo tik 2015-16 metų sezono viduryje. Sezono uždangai nusileidus, Šarūnas Jasikevičius kartu su Žalgiris TV pasidalino mintimis apie ryškiausius sezono momentus bei artėjančius naujus iššūkius su Kauno Žalgirio klubu. Pirmas. Kaip trenerių, ne paskutinis, tikrai. All right, fellas. Kaip sezonas buvo permainingas. Tikrai nėra lengva, sakykime, sezono metu pakeisti trenerį, nėra lengva sezono metu didžiąją jo dalį prarasti pagrindinį žaidėją ir pagrindinį vidurio puolėją. Nesakykime, tai dvi pozicijos, kurios yra pačios svarbiausios ir manau, tai mums labai daug kainavo šiais metais. Iš kitos pusės svarbiausia visą laiką yra nacionalinis čempionatas, nežinau, bent jau man ir vėl mes jį laimėjom. Ir manau, laimėjom sužaisdami labai neblogas atkrintamasias varžybas ir tai yra maloniausia, nes eini vasarą, kaip sakant, eini ilsėtis kaip čempionas. Tai sakau, nieko negali būti svarbiau už tai ir labai malonu. Treneri, dar prieš 2 metus buvote žaidėjas su Žalgiriu, laimėjote LKL čempionų titulą. Pernai buvote trenerio asistentas, taip pat laimėjote tą titulą. Šiemet tą darbovietę jūsų pasikeitė jau vasario mėnesį, ar ne? Taip. Tie keli mėnesiai, ar per juos ir daugiausiai išmokote, kaip naujas specialistas, kuomet reikėjo priimti labai svarbius sprendimus? Jo, iš tikrųjų tai viskas daugiau mažiau vyksta taip, kaip ir galvojau, kaip tapau asistentų, kažkaip kaip įsivaizdavau šitą darbą ir kaip dabar tapus vyriausiųjų, iš tikrųjų viskas eina taip, kaip ir tikėjausi. Daugiau mažiau tai darbas, kuris vėlgi sakysiu, kad man net nėra iš tikrųjų darbas, tai yra malonumas, kartais nėra lengva taip, bet daugiau yra malonumas negu sunku, o kad ar išmokau kažką, ar tai sakau, atėjau prieš 2 metus į trenerio darbą daugiau mažiau su šitom idėjom ir viskas, vėlgi pasikartosiu, kad daugiau mažiau vyksta taip, kaip ir galvojau. Na, treneri, per tą laikotarpį, nuo kada jūs tapote vyriausiųjų trenerių iki sezono pabaigos, kuris momentas jums galbūt pats buvo sunkiausias, kurį reikėjo perlipti per save, kad viskas vėl klostėsi? Sunkiausias tai galbūt buvo tas įžaidėjo ieškojimas. Nes, sakau, išėjus man tai taip netikėtai praradom savo pagrindinį kūrėją, kas man krepšinė yra svarbiausia, kad būtų žaidėjai, kurie galėtų kurti žaidimą, kurie galėtų sudaryti progas kitiem krepšininkam. Tai sunkiausia buvo, kaip reikėjo žiūrėti eilę į žaidėjų ir tuo pačiu ruošti komandą. Nu ir paskui, aišku, buvo labai sunku, kai pralošėm Karaliaus Mindaugo taurę. Vėlgi viskas vyko vienose varžybose ir reikia pripažinti, kad varžovai sužaidė puikias varžybas, o mes turėjom, sakykime, daugiau mažiau juodą dieną. Ir tai būna, bet vis dėlto sakau, kaip ateini kovoti dėl vieno iš titulo be pagrindinio žaidėjo, be pagrindinio centro yra labai sunku ir dar tuo labiau prameti 20 laisvų metimų. Tai buvo nelengva, aišku, tas titulas kaip sakant, paspruko iš tų rankų ir tikrai nemalonu, bet, kaip sakant, paskui užbaigėm viską gerai, tai maloniau. Na, treneri, pasirinkote Renlą ir būtent, aš pamenu tą atkarpą, kai pasirinkote Renlą, buvo daug šnekėta, kad Žalgiris nepataiko Eurolygoje tų tolimesnių metimų. Taip. Tačiau atrodo, kad jūs, trenerių štabas, jūs ypatingai tikėjote visą komandą ir mes sezono pabaigoje pamatėme galbūt ir tą viziją, kurią jūs norite matyti kaip Žalgiris, ir Renlas pradėjo geriau žaisti ir komanda pradėjo pataikyti. Taip, žaidėjo pozicija yra labai svarbi krepšinį ir kaip jisai, kaip sakant, surado tą savo vietą komandai iš karto buvo lengviau, nes vis dėlto tai yra žaidėjas ir kuris gali labai greitai žaisti, ir kuris pataikyti gali. Taip, kad jisai mums padėjo. Daugiau mažiau jisai buvo ir pirktas su tokia vizija. Taip, kad jinai galbūt atėjo biški vėlai, bet gerai, kad iš viso atėjo. Tai, sakau, tai malonu dėl to. O dėl metikų, tai šitoj komandai nėra, sakykime, labai tokių jau snaiperių. Jie visi gali pataikyti, bet tai nėra jų stiproji pusė. Taip ir
gaunasi, kad tai būtų vienas iš tų akcentų, kurių reikia ieškoti kitiem metam. Na, kalbant apie jau artėjantį naująjį sezoną, pasirinkta viena dėlionės dalis, tai yra Leo Westermanas. Ar ilgai rinkotės šį žaidėją, ar buvo ilgas tų kandidatų sąrašas? Žaidėjus mes daugiau mažiau žinom, kuriuos norim ir aišku reikia laukti tik tai pasižiūrėti, ar mūsų galimybės gali tai leisti. Leo jis anksčiau baigė sezoną, žinojo, kad nori žaisti Eurolygoje, kažkaip viskas su juo įvyko labai net netikėtai greitai. Sakau, turbūt ir suėjo jo reikalavimai ir mūsų reikalavimai ir nebereikėjo laukti. Kaip sakant, ir tai žaidėjas, kuris tikrai dar yra jaunas, bet jau yra daug ko matęs ir reikia tikėtis, kad jis Kaune darys tą pažangą ir bus tuo žaidėjų, kurio, sakykime, iš jo tikimasi buvo anksčiau, kaip jisai buvo vienas geriausių jaunųjų žaidėjų Europoje savo amžiuje, ne? Na, jūs esat pats jį patikrinęs, kabutėse žaidėte prieš, kuomet jis žaidė Partizane. Ar tai irgi svarbus faktas, na, jums kaip treneriui renkantis tą žaidėją? Jūs matėte? Ne, nu taip, aš žinau, aš žaidęs prieš jį eilę kartų ir tikrai jisai buvo labai perspektyvus ir gaila, kad jam atsitiko tos traumos. Ir kaip sakant, dabar daugiau mažiau viskas jam yra jau praeiti šitie blogi dalykai ir sakau, ir aš tikiuosi, kad bus vienas iš tų žmonių, kurie ves Žalgirį į priekį kitais metais. Na, šiame sezone, kaip ir kalbėjome, jūs prisijungėte prie Žalgirio kaip vyriausias treneris, jam įpusėjus, persiritus į antrąją pusę. Dabargi naujas sezonas, naujas Eurolygos formatas. Ar tai kaitina jums pačiam kraują, kad tai yra kažkas naujo, dar vis naujo? Jo, kalbos nėra. Sakau, mes jau pajautėm top 16 mūsų grupiai, kokio lygio bus kitų metų Eurolyga ir norisi subulti komandą, kuri išloštų kuo daugiau rungtynių. Ir mes eisim tą kryptin ir sakau, norisi, kad komanda būtų ambicinga, nes tikrai tas pats Eurolygos pats projektas yra labai ambicingas ir jis bus tikrai sunkus. Na, jūs gal kaip treneris turite tą viziją. Aš nekalbu atskirai apie pozicijas, kokių norite žaidėjų, tačiau kokia jūsų būtų vizija čempioniškos komandos? Ne, nu, aš norėčiau, kad žaistume biškį greičiau ir turėtume biškį daugiau kūrėjų. Taip pat norėtųsi, kad, kaip sakant, rastume žaidėjų, kurie gali taip pat pataikyti iš toli. Taip kad, žinote, kiekvienais metais tą komandą bandai kurti, kiekvienais metais jinai turi kažkokiu tai pliusų ar minusų. Taip kad aš neabejoju, kad tas pats ir bus ir sekančiais metais.